Savaitė prasidės vėsa ir papurkšnojimais. Antroje pusėje tvokstels šiluma. Naktį daugelyje rajonų lis, mažiausia tikimybė Dzūkijoje. Vėjas besikeičiančios krypties 6-11 metrų per sekundę. Numatoma 11-16 laipsnių šilumos. Rytoj dieną bus debesuota su pragiedruliais, daug kur palis, gausiausiai Žemaitijoje ir Pajūryje. Vėjas besikeičiančios krypties 50 metrų per sekundę. Prognozuojama nuo 17 iki 22 laipsnių. Antradienį vietomis trumpalaikiai lietus, vėjas besikeičiančios krypties, dieną šils iki 26, Baltijos pakrantėje 19 šilumos. Trečiadienį jau kais iki 29, tik pajūryje vėl vos 20 laipsnių. Artėjant savaitgaliui laikysis karšti orai, dažnai nušniokš lietus.